Nu čia mažytė tokia yra. Bet tada reikia viską ardyti. Nu pasižiūrėsim kaip čia. Nu jo, pasižiūrėsim kiek verta ir kiek neverta. Nes paskui vešiu poliruot lygint. Nu ką, sveiki bičiuliai. Atėjo paskutiniai potėpiai jūgo. Jau kaip ir viskas aptvarkyta, dabar beliko palyginti. Tai va, kolega apžiūrės šitą bolidą. Ką galima čia jam padaryti dar. Viskas, spala, raktelius įstrauks. Nes nežinau dėl prieimo tau, žinai. Ne, man tik tais pasikelt, pasižiūrėt kiek čia. O, čia tai rojus. jo, kad visas tokas būtų, ne? Jo. Tai žinok, tas pats buvo ir su durelėm, bet čia kai nuėmė, tai jau viską apklijau. Pala, aš turiu net nuotraukas. Dėl apklijavimo tai nesvarbu, svarbu, žinai, langas tik pamatuodam. Trumpu. Taip, ir čia biši mažokai. Gali atsitraukti. Va, šitai. Jo, tai beliko tokie jau meniniai dalykai. Jau plėšim lipdukus. Viskas atėjo pabaiga jiem. Kaip ir viską ateina pabaiga, tai truputį čia visas tas procesas susitėsė su tvarkymais ir panašiai, nu, bet patys suprantat. Niekas nevyksta greit. O, švieselės. Nu, mano golfas daugiau komforto turi. Jo, golfelis daugiau. Blamba, jo. Aš šiaip, žinai, anksčiau irgi galvoju, jas visas plus minus vienodo, žinai, bus. Aha. Realiai pavažiavau su savo golfu, nu, jisai tai turi tokį nusenieną tiesiog, žinai. Klės tikrai ir besvežti. Ne, raktelį. Raktelio, jo, viskas. Jau noriu mokėti. O čia jau neseniena? Ką? Čia jau neseniena, to prašome? Kai sakai, jeigu golfas, sakai seniena. Jo, bet pavyzdžiui, tarkim, atsisėdė į kokį 80, tą, žinai, audinę, tą, kur būdavo patrinę, žinai. Jo. Tos tokio biškio komforto jaučias, kad jos turi, tikrai, žinai. Pavyzdžiui, paskui važiavau, kolega turi žigulį. Jo. Tai, nu, jau pas mano, žinai, po paudinės atrodo, nu, brikas. Žigulys iš viso absoliutus. Nėra ką lyginti, mes. Nesenelis sakė, žigulį geriau negu jugo. Jo, biši geriau. Tai sakykime, šitas the worst. Jo, realiai. Kaip ir priklauso, realiai. Panašiai, jo. Tokį ir turi, nei statusą, the worst. Tai tada jie važiuoja, o jeigu ne, nieks net važiuoja. Kai labai gerai sekasi, tada irgi būna liūdna, nes parsiduoda nieko netvarkia, žinai. Tas irgi tiesa. Labai įdomus procesas. O kaip pats mokėsi į kažkokius kursus, ar čia savo mokslis tapai? Mokiausi, šalia žmogus dirba, nu, jo. Aš mokinausi. Mokinys. Jo. Na jo, vis tiek, meno šoka. Nu, realiai jo. Reiktų antrą kartą mokintis, nesimokinčiau. Nesimokintum antrą kartą? Ne. Tokios kančios buvo. Aš įsivaizduoju. Žinai, čia dabar galvoju paaiškinti. Bet tarkim, pasibaigiai mokslus, nu ir eini į darbą, ne? Jo. Nu, tiesiog ir dirbi, ir viskas. O tarkim, įstojai mokytis, mokaisi, ir čia atėjai į mokslus su mintim, kad šampaučiu, nu, bus žiauriai gerai, bet besimokant supranti, kad, nu, tai tau vienam tavo idėja įdomi ir viskas, žinai. Tai, nu, toks biškis smūgis ir tada turi pradėti kažką galvoti, kažkokią kitą viziją, kur, žinai, iš ko gyvensi. Ir papuolė tas lyginimas. Nu, gerai, galvoju, žinau, kad tikrai, ta prasme, pinigai yra geri. Galvoju, reikia bandyti.
pavyzdžiui, poliravimas, tai tu, nu, darai ir kažkas gaunasi iš karto, nu, neblizgėja tą mašiną. O lyginime tu darai ir pusę metų gadini, metus gadini, pusantrų gadini. Jo. Kiek gali taip gadinti? Žmogus pats gali susidirbti žiauriai. Bet neturėjau, nu žinai, po pusės metų jau, nu tiesiog gaila, žinai, mest. Nu jo, jau tiek įdirbio. Jau reik pradėti duoną valgyti iš to. Nulis įdirbio yra, bet nu, gaila, tiesiog laiko. Nu jau papuolęs gauni. O tai būna, kad žmonės jau po daug metų meninio lyginimo metą ir va, kitą kažką dirbti. Ar jau retas atvejis, kaip tu sakai, va, dėl to įdirbio. Kad mestų lyginimą, kas jau tuo dirba ir užsiema pastovi, tai ne. Nebūna, ne. Ne, poliruotojai būna, vat, pavyzdžiui, dažnai, čia turgui va, daug kas yra, tipo, būsiu lygintojas, pradeda lygint, nu ir prie to pačio poliruosiu. Tai paskui rezultatą gaunas, kad tampa poliruotojas ir daug kas užtikinęs apoliruotojų ir metą poliravimą. A, šitai pane. Jo, nu poliravimas, aš pats irgi, ale, kaip ir pradėjau nuo poliravimo, nes, nu, tu ateini pastoviai lygini, tau nieks nesigauna, taip pat iš kažko valgyti reikia, žinai. Jo. Tai būdavo vos ne, naktį ten poliruoji dieną, žinai, dvi bandai lyginti. Kiek skaitėm apie jų, va, tai jos būna net iš fabrikoje brokotos išeina. Nu ką, viskas. Viena kita duobutė buvo, bet pasilygino. Vešim dabar poliruoti. Egzempliorius. Jeigu labai badys akį kažkada, tai kai nusipoliruosi, jeigu rimtai matysis labai, tai pabandysim klyjais. Ai, būna, ne? Jo, galima klyjais padaryti. Tvarkeliam. Nu. Gerai. Ačiū. Ačiū tam. Gerų Kiek? Darbų. Nu ant ryšio. Iki. Lipdukai kaip klasės draugai, pamenu, mokykloj buvo mūsų toksai grupelis, sakėm, visą laiką susitiksim po mokyklos. Ir va, tiek tų draugų visi įsibarstė po Lietuvą ir pasaulį. Taip ir su lipdukais. Laikas jau su jais atsisveikinti. Laikas padaryti poliaraciją. Ir kaip ir pagrindiniai darbai, kaip ir bus baigti su jūgo. Tai kas norėsit susirasti Žygimantą dėl lyginimo, pridėsiu vlogo pačioje jo Facebook'ą. O dabar reikia šitą eksponatą nulipdyti. Šitie tai nieko, bet bus va įdomu su šitais va lipdukais, nes jie tokie visiškai nepritaikyti automobiliam. Lipdukai tai lengvai lupas ir kaip ir nėra jokio skirtumo, kur būta lipduko, kur nebūta. Kur nebūta lipduko, tai yra tokių va apnašų matosi, o kur lipdukas, tai pakankamai švariai dar viskas. Dam, nu ką, biškį užtruko, bet darbai baigti. Net saulė jau pasislėpė, tai tikrai užtruko. Bet kaip ir viskas ok. Ant skardos biškį sunkiau. Langai lengviau nusiėmė tas lipdukas. O lipdukai tai šitie ant durelio. Tai viskas ok, jokių problemų nebuvo. Tai jo, tokie grįžo prisiminimai.
taip, kai mes tada ir pirkom jūgo, bet tik tuo metu ragų nebuvo. O dabar ką, reikėtų ją nuplauti normaliai, bet kadangi šiąnakt lis pasižiūrėjau, tai neverta plauti. Rytoj nuplausiu ir veši mantui. Mantas nupoliruos ir uždės keramiką. Ir tokie kaip dizaino išorės darbai bus baigti. Antikorozinis padarytas, cheminis padarytas, ratai nudažyti. Jo, tai va, viskas sutvarkyta, belieka pas mantelį nulėkti. Nu va, biškį dar pats pasiblizginau prieš vežant poliruot, tiksliau išblizginau mašinos vidų ir stiklus. Dabar visai gerai atrodo. Susirinkau visus puškaliukus, kiek turiu. Iš auto dalykai gavau keramiką. Tai labai ačiū. Bus čianais paskutinis sluoksnis ant jūgo, kai mantas nupoliruos. Tai dabar galim važiuoti atiduoti mašinytę. Sakė, bus vis tiek greitesnis procesas šitai, nes vien gabaritai kiti lyginant su kito mašinom. Kiek dažo yra? Dažu. Ar pažiūrėsim, ar originalus, ar ne? Ką turi rodyti? Kokius skaičiai turi būti? Va tokie ir turi būti. Jeigu 130 bus, ten 105 kartas netgi būna. 130. Čia dar tvarkingai. Va šitą vietą man įdomi. Va čia, pavyzdžiui, stogas jau 107 kažkodėl. Aha. Na, čia tiesiog daugiau pūsti. Čia 100. Čia jau va matai, va iš karto matos, kad perimas yra. Jo. Ir iš karto užmesto daugiau. Žodžiu, vis tiek kaulas. Jo, kaulas. Yra visko. Dar kaip akrilas, tai žinai, iš viso visai kitaip. Kitaip. Jo, gali drožti iki tol, kad metalas. Su laku tai kitaip, nes laką pradrošiu. Grįšiu rytoj, žiūrim... Sidabrinė. Sidabrinė, be dažo. Gabono dar netiknai. Jo, iš vidaus. Gali. Iš vidaus gal tikresnis kiekis dažo. O nes irgi 107 laidonų, žinai. Tai nedažyta reiškia visą žiek. Gal. Blemba 109 jau turėtų būti dažyta, manau. Nu, bet ten, žinai, standartai nėra labai tikslus. Nu jo, tai aš nežinau kaip. Viskas išmuilinta. Va, dabar sausinsim. Galėsim maždaug ten, žinai, vienoje vietoj. Pliamo šitą pasibandysim. Koks maždaug gauna, žinai, rezultatas, ko tikėtis. Jo. Pasibandysim. Protestuosim. Mačiau, kad liko porą, bet žiūrėk, tą paduk iškart pamatai, kaip šitas užnešė. Tas va iš karto va išlindo, taip tibliama, net nesimatė tokių. Bet kai va nusipoliruos, tai žino, galiu, kad ir išlys tokių defektėlių. Taip, bet iš toliau nesimatysim. Nu, iš toliau tai jo, bet taip, ilgesys, tai... Matau, iš šoko toksai. Va, gražiau nuplėšt. Nu jo, skirtumėlis tai geras. Bet jo, čia dalyko tu pabraiži, bet jau kitas vietas reikėjo, žinai, daugiau. Aš tik tai norėjau pažiūrėti maždaug, kas gausis. Bet jo, bus veidrodukas.
Kaip šlapia. Kaip šlapia. Minus, jo. Su danga gal dar geriau, įdomu. Galėsiu šukuotis priešais mašiną. Veidrodėlis. Nu ką, diena įsibėgėjo. 10 ryto. Einu, pažiūrėsim, kaip man tu sekasi prie jūgo. Ką menininkas? Au, apsiklyvai. Jo, bet dar tik laiko užtruko. A ne, apklyvoti? Nu jo, tai žinai, bliau, belekiek tų gumų, plasmasių. Jo, jo, jo. Tai. O, kopačiukas jau. Jo, bet pamatai, tie tokie lieka. Atsiranda, ne? Nu tie tokie, o ten kur šito, kur ten kažką pulškiai. Bliamočiai, kaip įdomiai. Jaučiu, kad pragraudės tą rupštės. Nu va, pripulškiau čia aš. Bet taip tai va, stogo va, šitas skirtumas va dar likė, žinai. Jo, jo, matau. Koks buvo, koks dabar. Eina savo, ženkliai. Čia dabar biškį taškuoju, bet biškį stogo skiria. Skirias biškį? Jo, tokia pilkesnė šita. Gal naują padaryti? Nu, aš ne, tai matai, nu be, nu, mažai skiriasi. Nu jo, mažai skiriasi. Čia, žinai, jeigu ten iš arti labai žiūrėjus, tai sako, visada rasi prie kovo. Jo, jo, jo. The next day. Nu viskas, gavau žinutį iš Manto, pabaigta, praėjo diena laiko. Keramikai reikėjo pastovėti 12 valandų, kad jinai jau būtų pilnai įsigėrusi į dangą ir tarnautų kaip reikia. Einu, apžiūrėsim, kaip tas mėlynas įsijūgo. Dadam! Nu. Nice! Kauliukas! Einu, savo. Žiauru. Geras. Dabar galėsiu šukuotis prie mašinos. Šukuotis, nu. Jau beveik, beveik, nu, nuo kapoto. Tai kieme dar, žinai, biškiai. Kieme dar kitaip atrodys, jo. Taip, tai jo, viskas. Viskas padaryta. Viskas pajuodinta. Kaip sekės juodinti? Tai su to keramu, kad ten lengvai, žinai, tie plastikai pasijuodinu. Priamo geras. Gražiai, gražiai. Kokia dabar jos priežiūro? Priežiūro? Neplauti tunelėse. Svarbiausia. O taip, tai nu... Su kiekeriuku, lengvai jo, iš tolo. Jo, su kiekeriuku šiaip lengvai ir... Be putų. Jo. Kiek įmanoma be putų. Nu jo, bravo, ten dabar šito ko mažiau visokių chemijų jos purkšti. O taip, tai vieną kartą ten bent jau šitai savaitę parsiplauksiu. Šitą kempinę, žinai, kad vis tiek pas apnašos ten bus kažkur. Jo, jo, jo. Tai va, tai galiu. Nu, kažkas biškiai atsidengė tokiu, ne? Jo, jo, tai čia kur. Kai nuėjo. Čia kur buvo, jo, bet jau ten šitą pasitaškavo, bet šiaip čia dar galima, žinai, daug kur pasitaškuoja tokius, va. Jo, mikro. Jo. Bet tu vakar pakankamai normaliai užsibaigė, ne? Iki, nu, jo, nereikėjo iki 12 pasėdėti, kaip planavai. Jo. Čia naujas, ne? Nu, jo. O čia? Čia jau po to akrilo. Ir visas mėlynas. Bet tiek, žinai, viskas sigera. Tai daug akrilo nusiemė tokio, sluoksnelis. Nu jo, nu būčiau perdažęs šitą sieną, kokią jieną jaučiu. Jo? Nu jo, jo, nes nu dulkių tai belikai, žinai, būna nuo jo. Nu jo. Taip, tai. Liuksas. Dabar jau jo. Nu va, lengva fotosesija. Man tas sufotkins į profilį. Gerai. Good. Dabar jau kauliukas, pakankamai. Ką, tvarkoja tada? Jo, nesitikdom. Dėkui už darbą. Ačiū tau, kad atlankėjai. Nu, čia išlaižiai mano mašiniuką. Gerai. Jei kas, žodžiu ant ryšio. Vis tiek tu čia šalia manęs. Jo, jau kas tai skambi, jeigu kažkur nubrauktų. Jo. Tikiuosi, kad nebūtų. Nu, tikiuosi, aš ir. Nu va, dar į auto dalykai suksiu, sakė, turi dovanų. Truputį jūgo priežiūrai. Ir bus kaip ir viskas.
šiaip asmeniškai dar keistai man žiūrisi be lipdukų, bet... Bet gerai žiūrisi. Sveiki, gyvi. Sveikas, nu, viskas, užbaigė man tas darbus. Tai jūga, blizga, jūga, blizga. Jūga, naujas, visiškai, kaulą, sakom. Tai dabar, sako, dabar jau atsargiai, žinai, toj plovykloj. Tai tada dabar, kad išsaugot manto padarytą darbą, reikia pasirūpinti priemonę. Jo, būtų neblogai. Tai su tam kaip ir šnekėjom, jeigu plausi pas senelį ir turėsi galimybę naudoti kibirą. Jo, aš pas senelį turiu kibiriuką, tai viskas kaip yra. Tai jo, šampūnas. Čia kažkur ant 10 litrų, 50 ml, bet žinai, nu gali ir daugiau. A, tai čia ilgam toksai. Jo, čia ilgam bus. Čia kempinė iš mikropluošto, kuri nebraižo saugi, tai gali naudoti tiek ir be kontaktai nusivežęs, matai, kaip matos. Jo. Arba, nu, kaip klausiu, su šampūnu. Jo. O po to nusausinimo šluosą, tai čia tikrai viena geriausia. Ai, tu su šitą išmuilinį ištrinį. Jo, tada nuskalauju vandenį. Su vandeniu. Jo, jau kai viskas, žinai, nuskalauju, su šitą sausinę. Ai, ir tai čia, jinai taip gerai sausina, kad gali 5 jūgai išėlės sausinti. A, ne? Gerą vandenį. Viskas sugeria, ne? Tikrai pamatysi, labai patiks. Nu, super, ačiū labai. Tvarkiai. Vat ir jūga bus visą laiką kaip nauja. Nu, stengsimės, kiek čia aš važinėsiu. Čia kaip namų rankšlos, žinai. Tiesą sakant, ne visi tokius gerus vanioj turi. Jo. Toks vienas iš paktų. Jo, tvarkelė, gerai. Mašino mylėtojai mėgsta, mašino kartais daugiau leisti negu savo. Jo. Nu, tvarkoj, ačiū labai, gerai. Prašau. Prasibandysim tada. Gerai. Viską ant jūgo. Jeigu kažko dar reikia, žinai, papildomai, tai... Jo, sakyk. Jūsų kontaktus turiu, į ką susiskambinsim. Kažką sugalvosim. Jo. Nu ką, viskas. Darbai, detalės ir visi dailinimo dalykai jų užbaigti. Tikiuosi patiko. Video apačioje prašymę pridėsiu tiek Edgaro auto dalykų ir tiek pat Manto ir Žygimanto kontaktus. Tai gal kažkas iš jūsų pasinaudos jų paslaugom. Ir viskas. Lėkiu į Vilnių, manęs laukia pristatymas. Tai yra reikaliukų, šiandien visur lakstau. Mašinytė pakrauta dovanom ir susitiksime kitam epizode. Nepamirškit paprenumeruoti kanalo, tai nebijokit, tikrai nieko nekainuoja. Ir ačiū, kad buvot. Čiau.